Bet aš noriu Maldeikiuką apginti jo garbingą vietą. Nu, galbūt ne trečią, iš tikrųjų. Čia mes vieną tokią pulką, kas durmės pakėlė. Tėvinės, nu tai, Maldeikiukas buvo labai aršus socdemas ir savo Facebook'e rašė, kad jo pažiūros yra priešingos mamos pažiūrom. Taip, ta prasme, jis atliko kulia... O mamos kokios pažiūros? Nu, kas nors iš tie? Ne, tuo metu mama kritikavo korupciją, rašė, kad Šimašius su Landsbergiečiais vagė pinigus per tą dotaciją vaikų darželiam, suskaičiavo Landsbergines pelnus. Nu, tuo metu jinai buvo tokia visuomenės interesų gynėja. Tai sūnus sakė, kad aš esu socialdemokratas ir mano pažiūros priešingos mamos. Reiškia, dabar jis yra pats aršiausias konservatorius, pats aršiausias patyčininkas, pats didžiausias kulverstukas, greičiausiai keičiantis kailį. Ir tas rodo, reiškia, tas jam duoda nuostabius dividendus. Kandidatų Europarlamento reitingavime jis užėmė šeštą vietą. Jis kyla kaip kosminė raketa partijos hierarchinė viršūnė. Tai va tai, ką Remigijus sakė apie tos chunveibinus jaunosius prieš, 10-15 metų, tai jie visi dabar sėdi Seime, tie jaunieji konservatoriai, kuriuos aš mačiau, kurie sukalė rogutes už plaukų paėmė ir visus tos politkalinius tremtinius vyresnio amžiaus, ištempė vasarą į grindinį, reiškia, din pakaušis ir numetė į griovį ir apipylės rūtomis. Tai nenoriu pavardėm vardint, maždaug visi gijos. Pusę mato Seime, o keletas aktyvistų, ypač šitų tampytojų varšutų Kauno senukų, taigi net vienas turtingas baisiai buvo, kuris išėjo pasipiknės, kad negavo ekonomikos ministro kėdės. Jo, tai Maldeikiukas yra reinkarnacija, jis pamatė, būdamas socdemų, kad pas socdemus tokios greitos karjeros nepadarys ir bėgo pas konservus, jis keletą sumaištį, keletą isteriją, jisai mėgdžio Šimonytę, jis perėmė visus šitos stilius, jisai greičiausiai keičia savo pažiūras, keičia kasdieną, kaip dėl Kinijos, ir Taivano. Va, ir jisai šeštas. Ir jūs pamatyvai, nesit mano žodį, kad jis tai darydamas toliau, jisai užims kokią ketvirtą, gal net ir trečią vietą, Razmą, aš manau, tikrai išstums, Anušauską išstums, jau reiškia, šitos visus išstums. Nu, Kasčiūną pasistengtų, jo biznis griuva. Nu, Kasčiūną turbūt irgi vis dėlto išstums, nes, nu... Na gerai, tai jūs dabar susitarkite, Maldeikiuką, aš tai Maldeikiuką vis dėlto kaip gerai, tokį, dedu į tą... Penkiatūkė gal, jisai toks... Kylantis žvaigždė. Maldeikiukas yra, kaip žinot, kaip kunigaikštį, kiekvieną karalystę turėdavo po jokerį. Tai vat, Maldeikiukas yra tas, kuris atlieka tą vaidmenį, bet jis dažnai jokeris pasakydavo tiesą, taip kaip turėtų būti. Bet šiuo atveju jokeris pasakydavo tiesą nemalonį ir valdovui, o šitas tai sulindęs taip į valdovų užpakalius, kad batų nesimato. Bet tu žinok, ne, nagli reiškia, tu da nežinai, bet kada nėra kamerų, kad tu pasiklausytumai komandiruotėse, ką jisai kalba. Tai dėja, kitaip. Jis gudras yra, kaip ir Kasčiūnas, viens prie vieno. Nu, kamera tribūnų į vieną, o antroji tribūnų į partijos Kremlius dainuoja. Bus partijos pirmininko pavaduotojai. Paminėsit mano žodį, po 24 metų, kai tikiuosi konservatoriai, nu tiesa, gal su socdemais sudarys koaliciją, tai tada bus laimėtojai. Bet jeigu kartais įvyktų stebuklas ir nebūtų koalicinės konservos socdemų vyriausybės, tokiu atveju Baldeikiukas bus pavaduotojų partijos konservatoriai. Tėvuliau, svarbiausia, kaip dar demokratiją atšaukti, tai tada jie visi... Kažkai atšaukti, tai jau jinai atšaukta. Jinai atšaukta. Iškalbėjimas Baudžiakas už, reiškia, kaip čia mygtuko paspaudimą, 10 metų negali kandidatuoti. Viskas, diktatūra važiuoja pilną tempą. Šiandien Puidokas susinervavęs suplėšė lapą Seime, pašoko Semeška, apkalta. Taip. Apkalta Puidokui. Viskas dabar, toj visi opozicijos Seimo nariai sėdės rankas priklyjavę su moment klyjais prie stalo, sugliaudė kelius ir kalbės tik iš papiriuko ar tik taisyklinga lietuvių kalba. Nes žingsnis į kairę, žingsnis į dešinę. Taisyklinga lietuvių kalba yra irgi gėda. Gėda. Baisi todėl, kad reikia šnekėti taip, kaip pasakė Raskevičius, palydėjęs Gražulį, sakė, nereikia, kad čia kaip ten šatalintusi, jisai sakė visokie. Kažką tai tokio pasakė, tokia pusiau rusiškai. Jis iškrenta, matai, ne konservatorius, reikia naudoti anglišką slengą. Ne, jisai ruskai pasakė, jam taip gavosi Bet jis pasakė vieną teisingą sakinį, galų galę per visą savo karjerą, kad aš pagaliau padariau nors vieną darbą šitam Seime, išmečiau Gražulį Seimo. Atėjo žmogus, Seimo narys, padarė vieną darbą. Vat gerai, smėlio dėžiai, atėmiau, aš iš Marytės, supranti, batukus ir nai basa nuėjo namo. Vienmandatininkų atėmė Seimo narį ir uždraudė 10 metų jį rinkti vienmandatėje. Bet žiūrėk, Nagli, aš tai pasakysiu, mudu šnekėjomės dar koridoriui.
kaip sakai, neleisiu sumeluoti. Aš aiškiai Petrui pasakiau, kad tu turi dėti mandatą. Taip. Nu, tai, nu, asme, bet čia buvo pats kvailys, pats tikras kvailys ir mudu tada pamini, išneikėjom dar praeitą ketvirtadienį, baigiant Seimo nario darbą, nu, išeinant. Nu, tai, nu, asme, tikėtis, kad tau socdemai nebalsuos, tikėtis, kad Sauliaus Skvernelis nebalsuos, kad darbo partija nebalsuos, kad jį išmestų. Nu, jūs, ką, jūs naivus esat? Nu, bet jūs, apie tai mes būtinai prieisim prie opozicijos, nes tai yra tokia votis iš tikrųjų, bet nu, dabar baikime kalbą Petras apie... Petras pasiaukoja, kad parodytų Lietuvai, kad nėra opozicijos. Nu, Kalanta irgi pasiaukojo ir dabar ant Kalantos niekam net neįdomu, tie pats konservatoriai. Šiandien, kaip sakant, vakar Genzelis amžinatilsi mirė, šiandieną mirė Miško brolis mūsų Šilalė, žinai, nei būnybe, nei, atsiprašau jo. Tai nei mū, nei be, nei iš KGB, nei iš Seimo salės nesugebėjo išmekenti, žinai, normaliai. Nebuvo nieko? Ne, Genzelio vakar buvo, o Kentra tai sužinojom posėdžio metu, bet jokio nei mū, nei be, kur galėjo skirti 15 minučių ir žmogui padėkoti. Nu, tiesme, okay. Svarbiausia buvo nuimti priedus pareigūnam. Mm. Čia didžiausias darbas Seimo. Taip, dabar nepabėgant nuo pištoletų, čia jau aš noriu jūsų paklausti. Žiūrėkit, Klaipėdoje vyksta tas visas teismas dėl tų ginklų kontrabandos Taip. Reikalo. Jūs galit paaiškinti? Va čia, nes čia greta tai va, visai... Žiūrėkite, lietuvių įmonė tarpininkavo, arba kaip čia pasakyti, prisidėjo, jeigu taip pukiškai pasakysime, prie beveik 90 milijonų galimos ginklų kontrabandos... Iš Ukrainos tos ginklus parduodant į kitas šalis. Nu, tai ten kalbame ir apie Afriką, kitas dalykus. Tai vat įsivaizduokite, vat, kai jūs čia remiate, aukojate, kai sako, paaukokime Ukrainai, čia padėkim panašiai, tuo momentu tu ginklus perki, o jie perparduoda. Ir šiandieną turėjo... Ukrainietiški ginklai buvo perparduodami kitas šalis. Nu, tai yra jau dabar iki teisminis tyrimas, teisme vyksta jau dabar galų galia byla. Kol mes čia tą bylą įrodinėjom, arba kol aš ten politiškai rinkau apie tą bylą informaciją, tai užtrukau čia gal kokie metus gal, nes čia slapta, nieks nedavė informacijos, prokuratūra tylėjo, iki teisminio tyrimo pareigūnai tylėjo, valstybės saugumo departamentas tylėjo, nuo Seimo nuslėpta. Gal Kasčiūnas ir žinojo, aš manau, kad jie ten turėjo žinoti, bet duokit, va 100 milijonų, va 100 milijonų yra va šita afera. Ir, ir visi sėdėm, ir visi tylim, ir nieks net nediskutuoja, nei nacionalinė spauda, arba ten šiek tiek praleido kažkur, tai, nu, nutekinom, kaip aš sakau, pasakėm, kad va yra toksai situacija, jeigu aš sakau, tai mane nereaguoja, tai ten per aplinkui, per žurnalistus, kuriuos mes pažįstam ir kur dirba toj grupiai, davim sakau, žiūrėkit, va jau kitą savaitę čia bus byla, nu, tai ten nuvažiavo, padarė reportažą, nu, jeigu ne taip nebūtumėm pasakę, Rūta, 100 metų, 200 metų, tai tas pats Ohmano įrašas, nieks būtų jo nematė, jeigu nebūtumėm... Bet tai splinta, visa tai plinta socialiniuose tinkluose, jau tu... Jo, matot, kaip ir aš dabar, va, žinokit, Rūta, savo vidui pasakiau, kažkaip aš tų apklausų niekada nežiūrėdau. Bet va, praeitą savaitę pamėginau prasistudijuoti apklausas, tai yra, kur pasirodė internetiniam sprinterio apklausas. Ir aš supratau, kad yra du dideli burbulai. Burbulas yra Janutienės laidų, burbulas yra Klevečkos, burbulas yra kitos temos, burbulas yra ten dar. Ir tada yra Delfi 15 minučių Lietuvos rytas burbulas ir tada yra LNK, TV3 ir LRT. LRT yra ko gero labiausiai propagandinis ruporas, kuris net sugeba iškarpyti informaciją arba net sugeba net pasakyti arba net neįsiversi, ką aš tarp kito ko labai pastebiu. Ir LRT net netalpina bane su Eltos ar ten Political, The Tribunal, The Guardian straipnių, kas iš vis man tai yra nesuvokiama yra dalykas. Ir žinot, ką aš, va, dėl ko jie nerodo per šitas nacionalinės televizijas šitų dalykų? Kodėl? Jie susėdo ir susitarė. LNK susitarė su TV3, TV3 susitarė su LRT, kad šitos temos negalim užblūrinam, šitos temos nerodom. Rūta, jūs patikėkite. Aš nebejoju, kad ne jie susitarė, o tie, kurie nešioja pinigus jiems, nu, susitarė ir pranešė. Aš nežinau, tai va, reiškia, nes iš centriuko. Aš esu pastebėjęs vieną dalyką. Jeigu aš įleidžiu pas savęs informaciją ir tarkim, nu, aš jungtinėse tautose, tikrai galiu pasakyti, 10 metų daug praleidau jungtinėse tautose stebėdamas visą kitą, nesvarbu, ten dėl Ukrainos aš ten rodžiau, dėl sankcijų, prisiminkit, Rūta, kiek aš kalbėdavau, tai niekas nieko nerodo. Praeina 3-4 dienos, žiūri tas pats mano straipsnis arba ta pati pozicija, ta pati nuomonė yra perdaroma. Bet jinai perdaroma kaip, nu,
kaip visišką durnystę kokią, žinai, nu, netgi tas pats Senato balsavimas dėl Amerikos, kad iš 60 milijardų skyrė 300 milijonų. Aš reikia aiškiai prašiau savo komentare, kad Amerika nusistuko nuo Ukrainos ir 60 milijardų žadėtų, dabar tik skiria 300 milijonų. Ir visi tie geniukai rašo, Žemaitaiti, tu perskaitai, ką Senatas priėmė, tai reiškia, kad jie neteiks paramos, kad tu tekstą, sakau, tu moki skaityti analfabetę. O kadangi jisai matė jau savo LNK, matė kitą kanalą, jam susiformavo visą kitą nuomonę ir jis mano tą paskaitė pirmą ir iškarkalą. Ir kai aš jam nuprinskrininau ir pabraukiau raudonai, jis man į privatų rašo, ai, tai gal galėtume to aiškiau kažkaip parašyti, sakau, tik antram sakinį aiškiai parašyta, skyrė į 60 milijardų, tik 300 milijonus. Taip. Tai kaip man dar tau, sakau, parašyti reikia, sakau. Aš rašau, kad nusisuko Vengrija nuo Ukrainos ir tie nusisuko. Ir aš tau parašau, kad Jo, bet žiūrėkit, ką aš prašiau. Konservatoriai nusisuko amerikonai, taigi demokratai yra konservatoriai, Vengrijos Orbanas yra konservatorius. Aiškiai parašiau, ane? Nu, taip. Blint, žmonės, durni tai yra žmonės, ar kas yra, aš nesuprantu, iš tų kanalų išlindė jų. Jie viską tai padaro priešingai. Tai vat, ką, jie, sakant, ir tokias vatos vat, informacija, ar tai bus vat, Ukrainos vagiami pinigai, ar mes turėsime kontrabandą dalyką, jie to specialiai kryptingai nerodo. Bet ir to aš pasakysiu iš šios dienos Seimo posėdžių salėje. Praėjo mano tabako kontrolės įstatymas, kur aš pasiūliau prieš pusantrų metų, kad įmonės, kurios susijama tabako gamimą, importavimo prekybą, prisidėtų prie kovo su kontrabandu skiriant finansus. Praėjo šiandien, gal nežinau, gal 100 balsų prabalsavo. Nes nieks nepamatė, kad tai Žemaitaitis yra autorius. Tik nuėjau nuo mikrofono, tik pasakiau, konservatorių ir ir iš karto pradėjau kompu žiūrėti, tikrai Žemaitaičių rašinai. Tai vat, ir šiandieną nieks nerodys.